Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Oškevičius ir šiandieną kalbėsime apie penktadienį, rugpjūčio 25-os naujienas ir įvykius. Na, iš karto pasakysiu, kad buvo ryte Japonijos infliacijos rodikliai ir tie rodikliai iš esmės yra, sakyčiau, daugiau negu džiuginantis. Infliacija kyla Japonijoje ir būtent tas Tokijo infliacijos rodiklis, jisai pakilo iki 0.5%. Na, o, sakykime, nacionalinė infliacija vis dar lieka tokiam žemesniam lygiai 0.4%, tačiau matant, kad tokio infliacijos rodikliai kyla, vadinasi, ekonomika šalyje po truputį nežymiai bent jau auga. Ir vertinčiau pačius rodiklius šiek tiek daugiau į teigiamą pusę, nei neutraliai, kas, na, rodo, kad Japonijos ekonomika vis tik taip po biškį ir atsigauna. Taip, iš šiandienos turbūt svarbiausių naujienų, tai reiktų pažymėti Jackson Hole ekonomikos simpoziumą JAV ir šiame simpoziume pasisakys, bene svarbiausia dalykai yra Yellen kalba 17 valandą, o taip pat ir Mario Draghi 22 valandą kalba. 15.30 dar išeis į JAV rodikliai ilgalaikio naudojimo prekių užsakymai, tačiau visas dėmesys bus į minėtų žmonių kalbas, tai būtent Janet Yellen ir Mario Draghi. Žvelgiant į grafiką, euras pastarosiamis dienomis netrodė iš tikrųjų silpnai, nors doleris kai kurių valiutų atžvilgių, būtent na, žaliavinių, Naujosios Zelandijos, Australijos, jisai šoktelė į viršų. Tačiau galim sakyti, kad euras šiuo atveju yra maždaug ties 1.18 riba ir Draghis turbūt susidurs su tokia įdomia dilema. Ar vis tik tai dauguma analitikų iš Europos Centrinio Banko pabrėžia, kad reiktų galbūt anksčiau nei vėliau kelti palūkanas, kiti sako, kad reikia naikinti, bent jau nebepratesinėti tos obligacijų pirkimo programos, tai yra pinigų spausdinimo programos. Ir visi, sakykime, galima sakyti, sutartinai šneka apie piniginę griežtinimo politiką, netgi tas euro brangimas šiais metais apie 10%, kai kurie analitikų, Europos Centrinio Banko analitikų turiuomenį požiūrių, yra, pasak jų niekis, žinant, kad na, vis tik tai ekonomika po truputį auga ir reikia imtis kažkokių priemonių. Todėl bent jau visas vaizdas yra toks, kad Mario Draghi turi spręsti dilemą, kada jam pakelti eurą iki 1-2, tai yra ar šiandieną pašnekėjus pasakyti kažką įdomaus ir užkelti, ar tiesiog per papildomą Europos Centrinio Banko susirinkimą, tuomet kai bus skelbiamos palūkanų normos ir tuomet išmesti šią kortą. Bet kuriuo atveju greičiausiai tai bus artimiausiu metu apie tai kalbama ir tai gali įvykti šiandien, kas lemtų euro stiprų pakilimą ir, sakyčiau, netgi 1.20 gali būti neriba. Dėl šios priežasties aš asmeniškai galvočiau apie euro kol kas kilimus, o ne kritimus. Na, iš kritimo pusės ten turbūt reiktų kaip ir su USD JPY. Žiūrėti į dolerio stiprėjimą, viskas priklausys, ką šnekės Yale. Na, Yale kalba turbūt toks didesnis yra klaustukas, tačiau greičiausiai Yale užsimins apie tai, kad bus bandoma obligacijų pirkimo programą ir Jungtinėse valstijose karpyti. Apie tai jau buvo kalbama ir anksčiau, prieš mėnesį. Tas karpimas galėtų būti jau spalio mėnesį, galbūt rugsėjį, na, rugsėjį turbūt mažiau tikėtina. Ir iš esmės, jinai pasakius apie tai, greičiausiai dolerį pastumtų stipriai į priekį, todėl galimas tas dolerio šokimas į viršų, nepaisant to, kad na, jena šiuo metu tarsi gavo ir gerų naujienų gūsnį, susijusiu su infliacija, bet Yellen savo kalbą, manyčiau, kad visus reikalus gali pakoreguoti kitai. Svaras pastarosiamis dienomis turbūt silpnėjo šiek tiek labiau nei kitos valiutos dolerio atžvilgiu ir na, trūkumas naujienų iš Didžiosios Britanijos, suprantama, kad atitinkamai paveikė ir svarą, kita vertus doleris irgi šiek tiek atsigauna, daug tikimasi iš
na, pinigų spausdinimo mažinimo ir suprantama, kad investuotojai laukia šių naujienų, kai tik tai tos naujienos išeis į eterį ir bus oficialiai patvirtinta, automatiškai doleris galės dar pastiprėti. Na, o šiandieną mes kažkokių iš Didžiosios Britanijos turbūt naujienų nesulauksim, nebent mes sužinosime ką nors naujo apie patį Brexitą. Šveicarijos franko situacija panaši kaip ir su euru, tik tai galimai, kad ši valiutinė pora turbūt po Dragio kalbos mažiau nukristų, negu pakiltų euras doleris. Kita vertus, gana didelė koreliacija yra USD CHF su euro doleriu, na, atvirkštinė koreliacija, kai euras doleris kyla, USD CHF krenta. Na, o vėlgi, scenarijus gana įdomu šiandieną, reikia nepamiršti, kad pirmo šnekės Jailin, paskui Dragis, ir jeigu Jailin nieko ypatingo nepasakys, tai Dragis gali iš savo pusės tikrai pasakyti daugiau. Ir jeigu vertinti bendrai abiejų vadovų pasisakymus, tai galiu pasakyti, kad Dragi pasisakymai iš esmės yra jos labiau reaguojama rinkos negu į pačios Jailin. Jailin šneka visada silpniau. Kanados doleris toliau tyliai savo auga ir USD Kanada krenta žemyn, pasiekia, galima sakyti, tą 1.25 zoną, apie ką aš nekėjau. Greičiausiai galim patestuoti artimiausių laikų ir dar žemesnė žemos, na, su sąlyga, kad Jailin labai stipriai nesustiprins dolerių po šiandienės kalbos. Kaip įdėmėsi, kad pastaruoju metu USD Kanada krenta, nors naftos kainos irgi krenta, kas, na, koreliacijos nesudaro, tai yra nafta vakar krito, kaip matome, nežymiai, bet pakrito, tačiau nepaisant to, Kanados doleris sugebėjo pastiprėti JAV dolerio atžvilgiu, kas rodo, kad vis tik tai investuotojai labai tikisi iš Kanados dolerio, tikisi, kad kanadiečiai pakels anksčiau palūkanas negu amerikiečiai ir galbūt net šiais metais. Todėl paklausa ir Kanados dolerio didžiulė ir panašu, kad greičiausiai artimiausiu metu mes matysim tolesnį Kanados dolerio stiprėjimą. Naujoji Zelandija silpo kaip ir Australijos doleris, galbūt Australijos doleris silpo šiek tiek mažiau, na ir nepaisant gero prekybos balanso, daugiau naujienų mes iš Australijos ir Okeanijos neturėjome. Dėl šios priežasties galima sakyti, kad daugiau dolerio stiprėjimas vyravo ir šios valiutos šiek tiek neteko savo, na, prarado savo kainas, kainos šiek tiek pakrito, o auksas savo ruoštų prekiamas kontroversiškai, trumpesniuose, netgi mažesniuose perioduose galima rasti net ir krintantį trikampį, štai čia labai gerai matosi, H4 grafike yra toksai, vat matom, krintantis trikampis, kuris, manyčiau, kad anksčiau ar vėliau bus pramuštas, tiesa, neaišku, kur galimas pramušimas tiek į viršų, tiek žemyn, tiesa, daugumą atvejų krintantį trikampį pramušinėja būtent žemyn, todėl mum, na, galim tikėtis pagal šią teoriją, Jailin tokios aštresnės kalbos ir dolerio stiprėjimo link. Euras jena vakar irgi šiek tiek šoktelė į viršų, na, euras pastaruoju metu tikrai neblogai laikosi ir daug kas tikisi iš tikrųjų iš Dragio išgirsti to būtent, na, obligacijų pirkimo programos mažinimo arba palūkanų normos kėlimo, kažkokių tai gandų, kažkokių tai bent užuominų, kas galėtų tiek euro dolerį, tiek euro jeną, na, euro apskritai visose valiutinėse porose dar pakelti virš. Tas labai gerai matosi euro GBP, kad pastarosiomis dienomis ši valiutinė pora stipriai šoktelė į viršų ir, sakykime, netgi GBP USD tiek, sakyčiau, nenukrito, kiek pakilo euras GBP, kas vėlgi rodo investuotojų nuotaikas. Tiesa, dieniam grafike galim sakyti, kad čia buvo išpieštas pakaroklis jis tai signalizuoja mums apsisukimą. Pasipriešinimo lygis yra tikrai stiprus, čia yra mėnesinė linija, ta storo linija, kaip matome, labai seniai, čia maždaug galima sakyti 2009 metais, tik tai mes turėjome tokią kainą, kai svaras buvo taip nusilpęs euro atžvilgiu.
Ir šitoj vietoj sakyčiau, kad galimas, iš tikrųjų nemažas atšokimas, dieninis grafikas tarsi mum techniškai patvirtina, kad, na, Dragis tarsi ir neturėtų nieko šiandien pasakyti. Tiesa, pasikliauti vien tuo turbūt nereikėtų ir manyčiau, kad būtų daug saugiau turbūt daryti kažkokius veiksmus šitoj valytiniai poroj po Dragio kalbos, kurį vyks, na, šią naktį vakare 10 val. Priežastys labai paprasta, vis tik tai kol Dragis nieko nepasakė, variantai tiek į viršų, tiek žemyn yra vienodi ir net nepaisant to, kad mes turim tas techninį signalą žemyn, tai yra daugiau šansų prūt pakristi, bet Dragis gali viską apverst aukštinkoje. Na, o Dow Jones'o indeksas, jisai vakar labai stipriai nesikeitė, šiek tiek kuktelė, dienos pradžioje tarsi bandė ir atšokti, vėliau buvo nustumta žemyn, tos priežasties, na, sakyčiau, akcijos iš kitos pusės pastaruoju metu yra šiek tiek pakritę, todėl Yealand turi tikrai neblogą progą pasisakyti, būtent išsakyti savo, na, kažkokius taip intencijas dėl pinigų spausdinimo mažinimo ir būtent reguliavimo balansų. Kągi, tiek būtų šiandienai. Visiems linkiu geros prekybos ir sakau iki.